Daugiau nei pusę, net 60% gyvenimo, tai yra maždaug 90 tūkstančių valandų, praleidžiame dirbdami arba mokydamiesi. Tai reiškia, kad nuolat patiriame nerimą, įtampą ir lėkimą, kurio šiandien netrūksta. Ir tai daro ženklę įtaką mūsų emociniai būklei. Siekdami viską atlikti tobulai, patys save neretai įstumėme į stresą ir perdegame, nebemokėdami tinkamai ilsėtis. O kur dar COVID-19 viruso ar karo grėsmės? Pasak šeimos gydytojos Galinos Grigoro, vienas iš būdų nepervarginti psichikos ir išlaikyti aktyvią protinę veiklą yra visų pirma tinkamas laiko planavimas. Mūsų smegenys kasdien nepaliaujamai dirba ir naktį nemiega. Rudenį mažėja buvimas saulėje, mažėja šviesos ir mažėja vitamino D organizme. Atsiranda depresija ir zlumas, nerimas. Svarbu mokėti planuoti savo darbo dieną taip, kad po darbų galėtum atsipalaiduoti, pailsėti, turėti kokybišką laiką su savo šeima, su draugais, su knyga arba gamta. Jautriem žmonėm nerekomenduojama prieš miegą televizorių žiūrėti, vengti neigiamų emocijų. Yra, pavyzdžiui, miško psichoterapija, yra ir kvėpavimo pratimai. Lėtinį nuovargį mažina ir nuo protinio išsekimo veiksmingai saugo ir aerobiniai bei jėgą lavinantys pratimai, kadangi smegenys ramybės būsenoje sunaudoja beveik trečdalį visam organizmui reikalingo deguonies, tai būtent aerobiniai pratimai gerina širdies kraujagyslių ir kvėpavimo sistemos veiklą, taip padidindami ir neuronų skaičių smegenyse. Taip pat ir darbingumas, žinoma, priklauso nuo fizinio aktyvumo. Ir nepamirškim, kad tas fizinis aktyvumas labai svarbus sveikatos išsaugojimui įvairiuose amžiaus grupėse. Subalansuota mityba atneša daug energijos ir puikia nuotaika. Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja, kad mes vartuotumėm daug daržovių ir vaisių. Tai maždaug 5 kartus per dieną valgytumėm 400 gramų grūdinius produktus, pieno produktus ir kiek įmanoma vengti transriebalų. Reikia valgyti riešutų, pavyzdžiui, saują į dieną. Kokius 5 kartus per savaitę riebę žuvį reikia valgyti. Reguliariai valgančių žuvį žmonių smegenų ląstelės, atsakingos už trumpalaikę atmintį, miršta lėčiau. Jų smegenyse yra daugiau vadinamosios pilkosios medžiagos, tai yra neuronų ląstelių. Ir tai lemia geresnes smegenų kognityvinės funkcijas. Visgi nėra stebuklingo būdo, vitamino ar maisto produkto, galinčio ženkliai pagerinti protinę veiklą. Todėl maistinių medžiagų ar mikroelementų trūkumas gali sukelti smegenų veiklos sutrikimą. Jeigu jaučiam, kad sunku susikoncentruoti, tai tikriausia, kad smegenim trūksta kažkokių vitaminų svarbių ir medžiagų. Galima vartoti papildus. Nebe pirmus metus taip elgiasi ir žurnalo vyrams. L'Official redaktorius, komunikacijos specialistas, renginių organizatorius, nuomonių formuotojas ir namų kvapų kūrėjas Saugirdas Vaitulionis. Daugybė darbų jį ne kartą atvedė iki fizinio ir psichologinio išsekimo slenksčio. Tačiau net ir pagaliau išmokęs su savo sveikata elgtis pagarbiai, 40-metis vyras prisipažįsta, vis dar nesugebantis tinkamai sumažinti darbo krūvio. Dabar šitame amžino bėgimo laikotarpyje, amžinos įtampos laikotarpyje, tai pervargimas yra kaip rankinė, kuri vaikšto kartu su tavim visą laiką. Tai taip, pervargimas yra vienas iš mano pastovių palydovų, pastovių galvos skausmų, tiek perkeltinė, tiek tiesioginė prasme, ko finale būna, kad vat, ir atsiguli su lašeline pagulėt. Protinis pervargimas yra baisus dalykas ir jisai tikrai gali davesti ir iki beprotybės, ir iki depresijos, ir iki panikos priepolių. Ir tikrai aš, pavyzdžiui, kai kelis kartus esu visiškai davaręs su darbais ir su nenormaliais krūviais, tai dievas žino, man buvo normali depresija. Kai tas niekas nebedžiugina, tai yra paskutinis signalas, kad viskas, stabdykit arklius. Tai vat, sakau, aš kažkaip kaip pajuntu, kad man jau yra ta riba, kai manęs jau kažkas biški jau nebedžiugina, vargina, kai atsiranda kažkokia galvos skausmai vakarais, nes nuovargį, pavyzdžiui, man nuovargį lydi galvos skausmai, man lydi tai, kad aš tiesiog pabundu jau pavargęs. Kai mintis jau, pavyzdžiui, man dažnai būna, kad aš
lipu į kentrą aukšto su viena mintim ir užlipu, nesprantu, ko čia jau. Aš tai pirmiausia, ką darau, tai šiek tiek bandau riboti darbo kiekius ir aišku, aš tada tą kūnelį bandau kažkaip maitinti iš vidaus. Esu iš tų žmonių, kurie vartoja ir ne vieną papildą, nes mes skubam, mes lekiam, aš tikrai ne visą turiu ten laiko ir gerai pavalgyti ir ten apie sportus mes jau čia pamirškim. Ir papildai, man atrodo, vienas patogiausių lekiančio žmogaus priemonių. Ypač jeigu ten tie papildai yra daug ko prisotinti ir tu tiesiog, tarkim, pavyzdžiui, vieną kapsulę ar ten porą kapsulių gali savo kūnui padėti ir ypač jeigu gali padėti galvai, tai iš viso yra labai gerai. Į vaistinę aš bet kokiu atveju, kai einu, aš žinau ir savo ten tyrimų rezultatus, tai aš daugmaž prelinai žinau, ko man trūksta, bet aš visada pasitikiu vaistininkų, kad man nereikėtų ten irgi iš 15 buteliukų ten saujos savo ryti tablečių. Aš kaip vaistininkas iš didelio preparatų pasirinkimo patariu atkreipti dėmesį į praktiškus papildus, kurių užtenka vos vienos tabletės per dieną. Tokias tabletės dar galima vadinti protingosiomis, nes jose sukoncentruotas svarus kompleksas naudingųjų medžiagų, naudingų protiniai ir nervų sistemos veiklai. O tai reiškia, kad jis idealiai tinka esant stresui, emociniam išsekimui ir lėtiniam nuovargiui. Štai, pantoneno rūgštis palaiko protinę veiklą, cinkas, ginkmedis, geležis ir jodas, pažinimo funkcija, magnis, varis, vitaminai B1, B2, B3, B6 ir B12 palaiko nervų sistemą. Folatai, magnis, veikdami kartu su B grupės vitaminais, padeda palaikyti psichologinę būklę. O jeigu tokie papildai kartu turi ir platų antioksidantų spektrą, tuomet jie įvairiapusiškai gali palaikyti ne tik emocinę, bet ir fizinę žmogaus būklę. Ne tik kojų nuovargis, ne tik rankų nuovargis yra baisus dalykas. Galvos nuovargis yra daug, daug baisesnis. Tai aš darau jau daug metų vat, tokią praktiką, kad aš kartą per savaitę ar bent jau kartą per 10 dienų aš stengiuosi pasiryti tylos dieną. Nuvarytus arklius nušauna taip, tam, kad nenušautų, geriau save patausotų.